mini turą po Gaujos nacionalinį parką. Šalia gražių upių, kalnų, klinčių, smagaus žiūrėjimo. Op. Šalums kliūtų. Nespjausi. Paėmiau Vilnos, pranvarė mamai lūpį. Pažiūrėkim, ką tas bebras saka. Va, rodo, vaikščiokit su dviračiais. Galima. Kaip nori, vadinas galima važiuoti. Žiūrėk, matai, čia žiūrėkim, kur pirms. Kur mes esam? Mes esam čia. Čia jas kaup nereikš, jas tik pasižiūrėti galės, kiek supratim. Ai, nu tai davai, nusikeliam, prasiminsim biški. Račiuk. Matai, važiuok, va, 3 km, 6 km. Nu, tik čia nueis. Pasiėmėm savo dviratukus, nes su jais smagiausia. Vėl miško takiukai, ką šiandien žada Gaujas. Šiandien jau šalia pačios Gaujos minam dabar. Bet čia toks mini takiuks, apie 6-7 km. Vau. Nu, gerulė upytė. Jau prasideda, ne? Nu, čia žinai, nesu dviračiu. Labai keista upė. Čia visur tas. Va tas pogulų klintas. Vėl nešamės dviračius šiandien. Op. Čia tiesiog galima prieiti. Bet, nu, jos irgi yra, nu, akiets kažkoks, va, akmuo. Nu, kažkoks. Oi. Saka, pasiemam dviračius, bus lengviau. Istorija kartojas tik prie kitos upės ir jos nematom. Šaltiniai kažkokie bėga. Palečius raigė. Čia gal galima užlipti ant jo. Sraigė palečių. O dar vieną uolą čia į viršų, bet dabar varom tada tiesiai. Čia tai 2 minutės ir bus lyga vasala. Op. Kai čia, bet čia jau kai akmuo. Ga, kaip šalta ir jis visą šlaps. Na, ne. Nu, įspūdingas grožis. Stumimas tęsiamas šiandien. Toliau. Stumiam dviračius vieną žodį. Šiaip tai sesis siguldą. Labai. Didelių kalnų mėgėjam ir stiprių nervų. Parodi tą statumą, nežinau. Realiai nesusi. Nu, va taip, galiai. Statu. Va ten žemai. Neįmanoma perduoti. Negatis, tos vodai lipa. Nu. Dviračio stumdymo varžybos. Yeah. Varom kamino keliu, tai turėtų būti sudėtinga. Vėl už kalną ten. Kas yra matę tokį gali išbėgti. Eik tu savo, jau bėg. Mažiuks vaikiuks yra. Eik tu. Kas tu toks esi? Kas tu toks? Miškis. Tik čia miškutį. Jėzus, kokie jie.
nuplik. Va, galima pasivaikščioti su jais. Vakit irgi viena tikrai. Vilna jam krenta. Nu tai... Jozus, tu marš. Nespjaus, neik nežiūrės. Nespjaus. Nespjaus, jak jis nelys. Paėmiau Vilną, kad pranudarė mamai lauktuvę. Mergikė Tomo aplenkė. O aš pasilieku. Niekaip neatgaunu kvapą. Prašė 10%. Mergikė iš miško išlinda. Kai dėja Tomui pro šoną į kalną. Gal kokie 4. Bet nenulipau, įvažiavau. Šiandien renkam ne kilometrus, o pakilimus. Wow. Privažiuosi, nieko čia neprivažiuosi. Ten toliau reikės suktas kažkur, nesuprasi. Miško dublis tęsiasi. Atvarėmi kažkokį linčių kažkokį karjers yra čia ir šalia kažkokias klintis yra. Bet mes tingim vaikščiotis ir norim važiuoti dviračiais. O, prasidėm. Lintis. Kaip ir sakiau, kažkoks karjers. Smėlė kalnas. Skaičiuoj lankytojus. Prasidam. Tiek nusileidus, tiek reiks ir pakilti. Šten atėjom. Toksai čia aukšt. Ko ta moteris ten, kaip mumis pamatė, taip šipsojos. Galvoj, va, tie durniai su dviračiais, kaip jie nusileis. Bet jinai iš tikrųjų nežinoja, ką mes jau turim patirties iš po vakar. Mum tai čia, tai čia visai nieko. Tokiais tai lipk ir lipk. O, čia mielai malonu, šaknis yra. Čia kiekvieną rodiklę rodo 400 da 400. Pamynėm porą kilometrų, va, kamino inkiliai. Čia va nuo kalna, taip, ten nuo kalna, ten mes turėsim atrasti. Mes per tokią žemę ėjom. Tiesiai kelyną. Ten rašė minutėm, čia metrais neaiškiais. Aiktis. Bet čia tas nuotraukas, kur rodė, tikrai ne tos. Čia ta pirmoji, tai yra. Ta kita, ta didesnė. Siena. Neperdusi. Ta keliai. Nenufotkins. Kaip čia nufotkins? Neįmanoma perduoti grožę kamerą. Ne, čia tai nebus taip jau toks joks. Jo ratą nėra, man atrodo, čia irgi čia pagrįžti. Bet tai atsargiai čia slystlamai. Čia pasi neįgaliuoju, gali važiuoti čia niekai, kur tu čia? Virkinti sieną. Bėlė kaip vaizdelis, tai... Neįmanoma kaip, nu, ta prasme, kiek čia aukštų yra. Siaubas. Valerijas. Siaubas. Skylės. Visok.
Visas Galilandžio. Nežinau, kiek čia kilometrų. A tokiais takeliais. Va taip pagyvenam. Mes ant jų vaikštam. Bet nematom. Prie gerų vietų nėra lengvų privažiavimų. Sunkiausi keliai veda į dūnės vietas. Smėlis. Tik čia važiai, skažiai, bandyk. Bet jau čia daugiau ne. Ne, čia tik taip yra. Neusisuk, ne, ten eina. Ne. Ne, visur smėlis. Kaip tu čia užsijuoji? Savo čia slysta tas smėlis. Saubaks. Aš esu ovo, o! Visur skylas. Kosmosėlis, a ne? Kur, žiūrėk, aš kur išlindau. Jaučiu sunkesnę maršrutą nėr buvę. Realiai, aišku, reikia daugiau vaikščiatį, reikia įprasti vaikščiatį į kaitį. Nu. Tuose į vietą senorį. Aš sodyra, aš irgi. Va taip, o kaip mes. Jis reigės. Au, liubinai. Žučiai zuikučiai eina per upę. Civilizacija. Labai ieškosim kelią į mašiną. Tai čia yra iki plento. Taip. Liepa. Nu ką, su tokia vagaida. Ir baigsim mūsų kelionę mini turą po Gaujos nacionalinį parką. Šalia gražių upių, kalnų, klinčių, smagaus žiūrėjimą. Visai padusus, nėjo šia pavargus, nėjo ką. Čia įsimeguojam iki pietų. Ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad esat kartu. Ate.